7 ir 8. Virtuvės pokalbiai. Kiek žmonių, tiek ir nuomonių. O virtuvėje tiesa, bent jau skanesnė. Sveiki, RS2 klausytojai. Radijo virtuvėje susitinkame ir vėl Jūratė, Genadijus ir Edgaras. Labą dieną. Sveiki. Įkrauti saulės renginių grybavimo vėl energingai imamės diskutuoti apie vietinius ir pasaulinius reikalus. Ir manau, po savaitgalio tokių labai daug visokių emocijų, ar ne pilni? Tai... Jau praėjo Šiaulių dienos, tikrai puikiai čia žmonių. Man tai jau ne pirmo, Šiaulių naktis buvo, dabar Šiaulių dienos. Tai kaip pažįstam, sako, bet neaugi tiek Šiauliuose dar gyventų yra, kad pilni daug būna Šiaulių centras. Matai per daug žmonių. Aš taip buvau, kad pietiniam dienų parke šeštadienį, tai neįmanoma. Kosmosas srautas, tai nu, paaiškėjo, kad yra Šiauliuose žmonių, ar ne? Bet kur jie dingsta eilinę dieną? Eina dirba žmonės. Tai praėjusią laidą atsimenat, kalbėjimą apie... pensiją. Kalbėjimą apie tai, kad Šiaulių tarybos nariai nusprendė atlyginimą mokėtis net ir tada, kai nedalyvaus nei viename posėdyje. Na, Genadijaus vienokia buvo nuomonė, mano su Edgaru kitokia. Ir vyriausybės atstovas paragina keisti tą tvarką, bet tarybos posėdyje to nebuvo priimta, tvarka nebuvo pakeista. Bet jie specialiai tą nekeičia, kadangi nori, kad kreiptųsi vyriausybės atstovas į teismą ir teismas išaiškintų. Ir man atrodo, kad bus užklaustas konstitucinis teismas ir tas įstatymas nuostata bus keičiama Seime. Aš tai sakykim į tą žiūriu, kad specialiai žinom, kad darom ne pagal įstatymą, eisim į teismą ir, ir eisim tol, kol pakeis įstatymą. Čia Juškaus, ar ne, komentaras. Bet aš sakyčiau, jeigu jūs taip jau norite, tai eikite už savo pinigus. Kodėl už mokesčio žinot, kad pažeidinėjate įstatymą ir jūs einat į teismą? Vieną dalyką, Jūratė, va tu dabar labai kategoriškai sakai. Aš, pavyzdžiui, irgi neįsitikinęs, ar jie pažeidė įstatymą. Nes įstatymė neapibrėžta tas labai tiksliai. Taip, kad tik teismas gali... Daugeliu atveju ir vat būna ir ko tas teismas ir reikalingas. Tuo jis reikalingas, kad teismas išaiškintų ir pasakytų, kaip turi būti. Ir iš esmės latas to rimasi, kad jisai paaiškina situacijas. Bet reglamentas, sakykim, ten buvo argumentas, o tai ką reiškia dalyvauti posėdėje 5 minutės ir taip toliau, va šičia, tai jau jie gali patys susireguliuoti. Lygiai taip pat, kai aiškina apie, aš dabar prisiminiau tą čekiukų istoriją, niekas nedraudė savivaldybę nusistatyti tvarką ir duoti tokį nurodymą, kad negali žmogus važiuoti 20 skirtingų automobilių, jeigu teikėt čekius, tai pateikit ir panaudos sutartis ir taip toliau. Jeigu būtų patys darę tvarkingai, nebūtų kilę tokių problemų. Tai čia toks emocija papraitos laidos. O šiandien pirmas mūsų patiekalas pokalbė tema apie tai, kad mokytojai skelbė apie streiką. Nu, tiesa, meras sakė, kad Šiauliuose streiko nebus, nes Šiauliai yra Šiauliai, saulė šviečia, visi laimingi. O aukštosiose mokyklose perpus mažiau studentų negu prieš 15 metų. Ir apskritai, ar mokslas bėra vertybė, nekyla tokių baimių, kas gydys po 20 metų, kas mokys vaikus. Tai čia galėsim padiskutuoti, manau, nuomonių bus visokių. Na ir kitas mūsų patiekalas, kodėl tai brangsta viešieji projektai? Ne tik viešieji, ir privatus pabrangė yra stipriai. Bet kalbėsim, kodėl brangsta viešieji. O laidos pabaigoje, kaip visada, aptarsime sporto renginius. Tai yra ir smagių, ir širdį draskančių, ar ne, reikalų. Bet daugiau smagių. O valgysim šiandien grybų strubą, nes labai daug grybų turgui prigrybavau. Šiandien ryta sakė, atiduosiu už 6 eurus baravykus, prieš tai 10 eurų mokėjau, tai manau, kad vėliau praėjus dar ir už mažiau atiduos. Bet sakė, baravykai jau baigėsi, eina į pabaigą, nes trūksta lietaus. Bet labai daug jau. Dabar Facebook'e tai žiūri, kaip turgui, kokiam gali žiūrėti. Už tai dzūkai skundžiasi, kad sakė, į šiaurę grybai išėjo. Gerai, einam dabar užkastos grybus sribos. Kalbamės apie švietimo situaciją Lietuvoje. Ar po 20 metų bebus kam gydyti? Ir apskritai, ar mokslas yra vertybė, ar kažkoks gal įrankis politikų rankose? Aš turiu galvoje dabar kalbas apie streikus mokytojų. Ar čia labiau iš tikrųjų deklaravimas sudėtingos švietimo situacijos, ar labiau politikavimas? Kaip jums atrodo? Nu, tai pradėsiu. Daug, kaip daug, bet
aš vat, kai pasižiūri tą istoriją, tų streikų, kažkaip tai man jie susidėlioja taip, kad likus metam iki rinkimų vyksta mokytojų streikai. Ir jūs pažiūrėkit, na, sakykit. Iki Seimo rinkimų. Jo, iki Seimo rinkimų ir jie stipriai suaktyvėja. Taip, būna įvairių ten pasisakymų, nepatenkintų, bet tas suaktyvėjimas, tai labai greit pamatysim, kas, kokios politinės jėgos ateis į, sakykim, protesto akciją kažkokią prie Seimo ir matysis, kas organizatorius. Bet taip visumoj, tai aš pritarčiau, Jūratė, tavo minčiai, kad problema yra ne tik tais mokytojų trūkumas, yra ir gydytojų, ir inžinierių, ko gero, bet kurią mes rytį paimsim ir dabar kaip sprendžiamos problemos. Nu, taigi, ko gero, pirmieji, kuriem pradėjo trūkti darbuotojų, buvo transporto kompanijos, vairuotojų trūko. Tai šiandien jau žiūri, sėdi su tais šalmo turbanais. Sikai. Uzbekų daug, nes aš kiek žinau, net viena Lietuvos kompanija yra atidarius. Na, kad tai visas NVS'as dirba Šiauliuose. Jo, nu tai įsivaizduojam, kad tikriausia ir atsiras ir kitų specialybių, tai jeigu, nu, vakumo nebūna, kažkas užims kažką, tai taip, kad, bet taip, tai žiūrint į mokytojų situaciją, taip, tai yra problema didžiulė, bet aš galvoju, kad pati ta švietimo sistema in tiek pastoviai keičiasi, nu, aš, jūs tikriausia gal prisimenat, kiek jūsų klasė į pirmą klasę kėjot, kiek vaikų ateidavo į pirmą klasę. Mano tais laikais, vat, 63 metai, tai 30 vaikų buvo klasė, į pirmą klasę atėjo. Panašiai pas mane buvo mažo. Gal tai mažo. Tas pats. O dabar kiek? Dabar jie prašo sumažinti. Tai jau sumažinta. Sumažino iki 25 leido. Iki 25, tai jau maži, reiškia, krūvis yra mažesnis. Tai vat, kai tie krūviai pradeda mažėti, tada, aišku, mokytojų trūkumas atsiranda dar didesnis. Dabar, ko gero, ir socialiniai pedagogai atsiradė mokyklose, nes tie vaikai, kurie turi kažkokį neįgalumo ar ten kažkokių sutrikimų, jie yra integruojami ir tas intensyviai daroma. Gerai, dabar nuo mokyklos reikalų pareikime iki aukštųjų mokyklų. Dėl ko? Nes Šiaulių meras sakė, Šiauliuose streikų nebus, nes čia viskas puiku. Nes čia meras Saulė ir Šiauliai yra Šiauliai. Tai prieš 15 metų aukštosiose mokyklose buvo dvigubai daugiau studentų. Na, Šiauliai dabar džiaugiasi, kad sakė, stojančių šiais metais padaugėjo į Šiaulių universitetą. Kaip jinai yra Vilniaus universiteto Šiaulių akademija. Taip, atsiprašau. Padaugėjo 40%. Aš tai, nu, taip ironizuoju, sakau, jeigu buvo vienas studentas, o šiame du, tai padaugėjo 200 ar kiek procentų? Šimtu. Kada vis tik gerai, ačiū, atgarai. tai ironizuoju, bet na, vis tiek, tai yra augimas, ar negalim džiaugtis? Ne, tai kitas dalykas, kad mes pažiūrėkim prieš 15 metų, kiek Lietuvoje gyventojų buvo, tai ta daina ir buvo, daugiau kaip 3 milijonai mūsų buvo, o dabar kiek, 2 milijonai kokie 600 tikriausiai. Tai šiemet, žodžiu, o Šiauliuose ar pakito gyventojų skaičius? Nu, tai jeigu... Man atrodo, kad mes 100 turim vis tiek. Tai... Turim, bet kaip tik tais Astos Šikštarė, nes paskaitykit straipsnius, jeigu ne tie vairuotojai, kurių yra apie virš 6 tūkstančių, tai praktiškai, jeigu ne jie, mes nebebūtumėm 100-tūkstantinis miestas, kurie turi laikiną leidimą gyventi. Jo, bet tai dar kita dalyka, jeigu Šiaulių miestą žiūrėt, jūs man dažnai susiduriu, aš važiuoju jo, apžiūrėt namus prieš juos atliekant energinio naudingumo sertifikavimą, tai jūs pažiūrėkit tuos aplink miesto rajonus, kiek ten namų atsirado. Tai gerai, tu rajono gyventojas? Ta prasme, ant popieriaus ar faktiškai kaip? Kaip reikia. Aš esu skirtingai dalykai. Ant popieriaus. Ant popieriaus miesto. Ai, tai ja. Viskas gerai. Tai va, tai labai čia yra problema ir. Nu, kokia problema, mes gi kalbėjom keletą kartų, kad žiedinės savivaldybės realiai reiktų prijungti prie miestų ir nebežais čia. Ir būtų tada dažnai 120 koks tūkstančių gyventojų ir būtų tada, nes tie žmonės vis tiek važiuoja dirbti miestą, naudojasi miesto paslaugom, nu ir taip toliau. Tai jau Ginkūnus vien paimkim. Taip, Ginkūnai, Gegužinu. O grįžtant prie aukštųjų mokyklų, sakykim, ką jos sako, ir taip pat... Šiaulių akademija lygiai taip pat sako, jeigu mums leistų daugiau užsieniečių priimti ir jeigu tuos užsieniečius mėliau darbdaviai priimtų į darbą, tai jie tikrai turėtų gerokai daugiau studentų, nes yra gana patraukli, tai yra Europos valstybė, vis tiek jiems judėjimas yra patogus paskui kitas Europos šalis ir atvažiuoja nemažai studijuoti, bet na, yra kitokių išlygų ir sakė, mes visai nu, gerai atrodytumėm, lygiai ta mūsų demografinė situacija yra
yra bėda su demografija, vadinasi, turėsim įsileisti daugiau tų atvažiuojančių žmonių, kuri kol kas mums atrodo keistai, ar ne, kaip aikšto. Aš tai ne vieną apie aukštąjį mokslą kalbėčiau. Ir vis tiek visuomenė yra fragmentuota, tai yra žmonės, kurie studijuoja, mokosi profesinio amato kažkokio, tai yra ta, kolegijų lygmuo irgi ir yra tas aukščiausias universitetinis. Tai vat reiktų paimti visus skaičius, įdomu, kaip keitėsi. Aš įsivaizduoju, galbūt ta Šiaulių kolegija ten irgi ten daugėja. Šiaulių kolegija, nu, jie didžiuojasi, kad inžinerinių specialybių pasirinko daugiau, bet jie neauga. Iš tikrųjų, kolegijom ateina negeras laikas, nes padidino reikalavimus stojimo ir kitą metą, ko gero, bus mažiau. Bet Šiaulių kolegija, ko gero, nenukentės, ne? Nežinau, bet žodžiu, jiem nekvėpia gerais dalykais ir jau kai kurios kolegijos jungiasi, bet profesinio rengimo centras, ką Edgaras sako, fragmentuojasi, tai visos valstybinės vietos yra užimtos profesiniam, ko anksčiau nebūdavo. Ir galbūt iš tiesų pradėsim suvokti, kad tas aukštojo mokslo diplomas ne visada reikalingas, ar ne? Bet aš, Jūrate, vat, pritarčiau patį, kaip pasakai pačią pirmą mintį, ar žmonėm reikia, ne, tai visko buvo gyvenime. Atsiminkim, 90-osius, kai nepriklausomybė Lietuva gavo, tai mokintis tada atrodo iš visą, kam tą laiką? Laiko gaišimas, ja, nes prasidėjo verslai. Turgai, ja, važiavimai, keliavimai. Bet atėjo laikas, kada tas mokslas jau reikalingas buvo, bet aš galvoju, kad jis niekomet nekenkė ir nekenktų. Ir vat tas vat, profesinio rengimo vystymas. Įgysi amatą, galbūt laikui bėgant tau dalykas, norėsis pratesti kompetencijas kokioje toje kolegijoje. Čia... O gydys mus? Indai? Dar kažkur atvykė? Indai gydys. Lėkštės šakutės. Supratai, pats apie ką. Supratau, jokau. Jūratė, Genadijus ir Edgaras kalbėjosi apie švietimo situaciją. Eina valgyti sriubos ir po pertraukėlės sugrįšime. Virtuvės pokalbiai. Kiek žmonių, tiek ir nuomonių. O virtuvėje tiesa, bent jau skanesnė. Radijo virtuvėje Jūratė, Edgaras ir Genadijus valgome grybų sriubą. Nu, kaip sakė, grybai ir ne visi valgome bent vieną kartą, bet mes čia baravykų gavome. Kuri nenorėjo valgyti sukišamą, nevalgomus grybų. Ir kalbame apie viešuosius projektus, kuriems įgyvendinti iš pradžių suskaičiuojame, kiek kainuos, o galutinis rezultatas pasirodo gerokai išaugusios sumas. Ar kas čia yra? Nemoka skaičiuoti. Na, sakykim, situacija keičiasi, aš sutinku, gal viešajam sektoriui taip nutinka, nes tiesiog negalim patikėti projektu. Na ir taip neišimtis ir Šiauliai, sakykime, prisiminus nakvynės namų ar ne istoriją, kiek pabranko kartu kaina galutinė. Nu, vat, Edgarai, tu pasakyk, vis tiek, tu kokias kainos buvo prieš 4 metus ir dabar, vat, kiek, vat, tu matai... Dabar jau supanašėjo labai kainos. Kaina... Padidėjo, kiek padidėjo? Ne, aš sakyčiau, supanašėjo dabar. Grįžo atgal? Panašiai. Karui prasidedant, tai tada buvo taip, čia buvo stresas visiems ir ten kartais skiriasi, ten ta pati, vat, žaliava kaip metalas, ten buvo 3 kartus pabrangęs. Tai tada taip, dabar tai ta kaina yra tokia nusistovėjusi jau ir man tos kainos, ką dabar čia, tarkim, jeigu tu skaičiuoji, vat, kaip dabar apie tuos mes kalbam būstus, tai ta kaina yra, bet kokia atveju, tu vis tiek, tu žiūri rinkos kainą, už ką tu dabar nupirktum namą, pavyzdžiui, dabar ten mačiau tą straipsnį, ten namas 200 kvadratų. 250. Gerai, paskaitysim. Aha, dabar čia kalbam apie grupinio gyvenimo namams pastatyti ir buvusiems kūdikių namams rekonstruoti 21 metais. Jau prieš 2 metus, ar ne, buvo numatyta 2,5 milijono, o darbai jau turėjo būti baigti. Šiuo metu projektų vertė išaugo beveik iki 5 milijonų, o vien 4 namams, kurių vieno plotas yra apie 230 kvadratinių metrų, reikia beveik 3 milijonų, 2,8. Vidutiniškai vieno namo statybos kaina 700 tūkstančių eurų. Nu, 700, aš manau, 2 pastatyčiau po 230. Su visais reikalavimais. Bet matot, vėlgi, mes va taip žiūrim sausai ir žiūrim kaip apie statybą. Ar čia su techninio projekto parengimu? Ar čia su techninė priežiūra? Ar čia... Su techninio darbo projekto parengimu, nes tu kitaip nepastatysi. Nu, tai va, tai reiškia, tai tas viskas vertinas irgi. Dabar aš, kadangi mačiau tos namus ir tai yra pilno išbaigtumo, mes matom privatininkai stato, jie ten parengė tą kadastro bylą 100% baigtumas, bet ten būna apie 80-85, vidaus apdailos nėra, pastato
to šilumos siurblis, sakykim, ten virtuvės gali nebūti. Taip, virtuvės, ten jau apie virtuvių nieko nėra, kita kartą nei kriauklių nėra, vidaus apdailos iš viso. Aš sutinku, ką tu Genadijau sakai, bet tai negali dvigubinti kainos, kas ne, nieko. Ne, nu, aš nesiginčiu, taip, galbūt, bet kadangi aš mačiau tos namus, tai rekuperacinė sistema puiki visam pastate, šilumos siurblis geoterminis, kai jau jis irgi žymiai brangiau yra jo įrengimas negu kad oras vanduo, nu ir išbaigtumas 100%. Bet dabar, Genadijau, klausiausi, na, ar būtina aš, pavyzdžiui, tokius dalykus daryti, aš suprantu, galvoju apie perspektyvą, būtina. Efektyvumą, bet, na, tarkim, paimkim nakvynės namus, kas ten gyvena ir bet, ka, žinai, kokie, yra ta, kokie skienos. Bet Genadijus daug susakė, bet jis neatsakė tavo klausimą, kad tu klausiai. Aš pasakau, būtina. Kodėl? Kadangi... Ne, tą klausimą, ar būtina. Į klausimą, ar skaičiuoja blogai pačiai pradžiai? Ne, tai žiūrėkit, vis tiek šitokiam projektu yra viešasis pirkimas. Taip. Nu, tai tu niekaip negali nei padidinti, nei sumažinti. Aišku, yra nurodoma kaina ir ten vis tik netėjo viena įmonė, atėjo dvi, trys ir pasirinkta su mažiausia kaina. Bet kalbėkime... Tai klausimas yra tada toks, kodėl ta kaina ir neparduodama iki galo. Taip, tada jeigu jie laimėjo konkursą. Jeigu mes sutarėm ten, tarkim, kad tu pastatysi man už pusę milijono, nu, kodėl tai, išbrangsta iki milijono? Suprantat, kad už pusę milijono būna... Tai o gal tada klaidinantis tas būna pirkėjas, jis, tai yra paslaugos teikėjas. Nieko čia statybų versle, čia nieko naujo nėra. Tu laimėjai konkursą ten už, tarkim, X sumą, atsiranda papildomų darbų, kurių buvo nenumatyta, tada tampa jau 2X, 3X, tada atsiranda galbūt suinteresuotų asmenų, kurie irgi nori, nu, kaip sakyt, kažką savo namus taip, turėt prie savęs kažką, tai taip ir ta suma didėja. Jo, bet čia... vat, dėl to būtinumo, nu, tai, operandi, nuo 21 metų A++ klasė, tai tu nei dujų, ne dabar, jeigu žiūrint nuo naujų metų pakeitė statybos techninį reglamentą, tai su dujiniu katilu, pastačius namą gyvenamą su dujiniu katilu, tu gali pasiekti tik D energinio naudingumo klasę. Sutinku, bet lygiai taip pat yra dabar vyriausybės programa, kur tu, ai ne, nu jam neduoda, būčiau apgavęs, prasme, kad jeigu, ne. Tik keitimų yra iš dujinio į ten tarkim geotermą arba į oras vanduo. Jo, ir dar va, tap kitko, tuose namuose ir saulės jėgainės įrengtos yra. Tai taip, kad čia tikrai, na, aš tuos, kadangi tikrai mačiau, čiupinėjau projektus, galiu pasakyti, tikrai puikiai tai yra įvairiom socialiniam grupėm. Gyvenamasis namus įvairiom socialiniam grupėm. Gerai, Genadijai, sakykim, ten šie grupinė gyvenimo namam, ten su žmonėms su negale ir ten reikia, yra kažkokie spec reikalavimai, bet aš niekaip nesuprantu, kokie spec reikalavimai turėjo būti nakvynės namams, kurie nu, laikinas būstas, žmonėm kažkokiam su bėdom, tai laikinas būstas, tai ne, nu, ne, nebūtina pačius brangiausius dalykus. Palaukim, nu, tai STT daro tyrimus, tai, jo, tai jūs pamatysit, aš galiu pasakyti, kad vat, nakvynės namai papuolė į tą, kada kainos kilo labai stipriai, kainų pakilimas ir nu, mes turim tų pavyzdžių ir Pėsčiųjų bulvaras, kai buvo laimėta su viena suma, pakol sutartis pasirašė, pakol pradėjo darbas pabrango, teko keisti projektą, tai va čia irgi dar tyrimai nebaigti. Nu, bus baigti pateiks išvadas. Fontano tas pabrangimas irgi, nu, kažkur tai... Ai, man, žinai, va, priminė dabar apie fontaną. Man kas atrodo truputį taip, nu, sakykim, aš esu, nesu ciniškas labai kartais, kad tenai jau ten sakyčiau, kad tuoj čia paėmė kyšį ir kokių kalbų nėra. Bet man ta dalis buvo tokia įdomi, kai tiek yra kovojama dėl vėžės vienai įmonei, nu, konkrečiai dabar, ne, Šiauliuose. Ir po to žiūri, kad ta įmonė paremė miesto šventę. Nu, kaip gražu. Nu, tai, bet tai čia paremdau visuomet, tai reiškia, tai labai bet, gerai. Bet tu supranti tą prasme, ką aš noriu pasakyti. Ne, suprantu. Kad ranka kad tu turi atsidėkoti. Plauna, ne, tai žiūrėkit, ne, va tai... šitoj vietoj tas pats, tais visais laikais buvo, tu džiaugdavai, saidavai, rėmėjų prašydavai, kad ir Šiaulių dienas paremtų kad... ir įvairius kitus renginius. Ne, bet tai. Genadijų, pavyzdžiui, nu, gerai, Edgaras priminė. Nu, tai esmės, man... kad dirbai, remdavot visuomet visą šventęs. O paskui stovėdavo darbuotojai. Nu, po to viena gatvė įmonė visą šventęs remdavo. Bet, Genadijų, nu, ar gali būti biudžetinės įstaigos, kurio, nu, iš, remti, arba, pavyzdžiui, tos, kurios... Ne biudžetinės, jos ne viena nėra biudžetinė. Ne, nu, tarkim, o, gerai, ne biudžetinė, bet Šiaulių energija. Savivaldybės įmonė. Savivaldybės. Taip. O kodėl ji remia? O todėl, kad jin yra nusimačius valdymą, numato jo, reiškia, jos biudžete, kad jin gali remti. Ir aš pats įminau, naudodavomės irgi ir renginiams, ir Šiaulių energijos. Ir dar Genadijus nepaimsi, žinok, kliutom rankom čia. Ne, tai jūs galvojat, kad dabar, tuo labiau, kai dabar, net gal ne Šiaulių energija ar Šiaulių vandenis remia, o remia ne, aš negalvoju, įmonės. Čia ta suma tai, yra... Jis gyvena Šiaulių mieste, ne, nu, jis tas, tikrai integruotas yra. Ta suma yra jokinga, tiesiog, bet kai privatus, vat kažkoks
verslas, kurio, nu, okei, jis tenai paremė tą šventę ir jeigu jis neturi jokių interesų, tai jo tik rėmimas kaip yra, nu, kaip dalis reklamos, dalis marketingo. Ir dovana gali būti. Taip, viskas tai yra okei, bet kai tu turi atvirą interesą, kur ten meras, tarybos nariai, ten skalambija kasdieną, rašinėja ministram, ten kliedi ir kad duokit tą, tai realiai atstovauja tos įmonės interesą. Nu kaip kitaip čia? Ne, čia yra tai, lobistinė veikla. Aš tai nepritarčiau, kad atstovavė tos įmonės. Nu, kalbėkim, kaip norim. Bus ta vežėja, tikrai netrukdys. Nu, kai bus... Tai, nu, tai va, tai ji netrukdys. Tai, žiūrėk, tikrai... kad galutinai, mes turim vieną įmonę, kuri užsiema iš esmės tą pačią veiklą. Šiandien dienai turim vieną įmonę. Ne, ta pačia veikla, kaip ta įmonė, kur užsiema tam mūsų, vadinkim, lezę, ne? Tai mes dabar ką, nuo Sutkūnų turim kažkaip geležinkelį tą įmonę atitiesti prie mėsos kombinato. Aš kalbu apie Bodesą. Nu tai gerai, dabar tu pažiūrėk kitą dalyką. Tuo mes ten vėžės jiems Bodesai nepadarom. Ne, nu tai... Aš manau, Gabrielaitis nepiktų. Ne, tai bet jis ir neprašo tos. Bet jūs pažiūrėkit Neaustinėje, ne? Statos didžiulė gamykla lezė. Tai ir yra lezas, dėl to ir buvo sukurtas. Aš tą suprantu. Jo. Tai matai, kaip nukrypam nuo viešųjų pirkimų, ar ne? Ne, nu, bet tu jau rate paklausi, kaip jau su tais pinigais, kodėl pabrangsta. Nu tai aš bandžiau paaiškinti, kodėl pabrangsta dalykai. Bet labai gera tema, nu, į gerą pusę nuvažiavom, bet einam dabar grybų valgyti. Virtuvės pokalbiai. Kiek žmonių, tiek ir nuomonių. O mes tiesos ir neieškom. Na, bandėmės rasti tiesą. Jūratė Genadijus ir Edgaras diskutavom apie tai, kodėl čia taip pabrangsta viešieji projektai ir nukeliavom iki švenčių rėmimo, nes kaip Edgaras sako, labai keistai, ar ne, atrodo, kad kažkaip... Ai, ne keistai, tai kažkaip gauna įmonės gaunančius užsakymus arba įmonės, už kuriuos ten labai kovojama dėl jų vėžės. Paskui tampa... Lobistinė veikla užsiema. Paskui, žodžiu... Bet tai čia Lietuvoje visoje, pažiūrėkite, čia švenčių rėmėjus. Jūratė pradėjo kalbėti, aš pagau, visam pasaulyje yra taip, čia visi vieši projektai visam pasaulyje yra brangesni negu privatus ir taip. Dabar prisiminiau Jonavos areną, kuri ten santykinai buvo gerokai pigesnė, nes statė privatus verslas nei valstybė, nu taip yra. Tai čia... Tai aš čia tą klausimą ir pradžioje taip bandžiau formuluoti, tai gal jeigu nesugeba tą viešuosius, ar reikia privatiem atiduoti, nes jeigu tai pabrangina... Tai darom, tai duodam privatiem statyti. Ne, taip. Bet jis paskui, žinokit, nu, daug yra tų koncesijos įstatymų, kai tu privatų stato, bet jis paskui gauna atsimo tos pinigus iš to viršaus asmens vis tiek. Nu, logika tokia... PPP partnerystė, jis vis tiek atsimo. Tai mes buvom kalbėję apie futbolo maniežą, futbolo regbio maniežą statybą, jau buvom galimybių studiją pasidarę. Nu, tas papringimas atsiranda, jau vien skaičiuojant galimybių studiją, be konkurso paskelbimo. Na va, apie tai sportą... Apie sportą ir pradėjom, parėjom kalbėti, tai liko čia mūsų tas sporto kampelis radio virtuvės. Na, negaliu sakyti, kad šis kaip desertas, nes yra visko, nu, sakykim, kompotas. Nu, kompotas, bet jeigu grįžtant prie vakar dienos finalinių varžybų, aš taip sėdžiu, žiūriu ir, kaip sakau, žmonės mėgsta operas ten, baletą, jis ateina, jis grožiasi. Tai vat vakar aš grožėjau abiem varžybom. Kanada, Amerika ir Serbai su vokiečiais. Nu, kažkas tai yra aukščiausio lygio krepšinis. Bet jūs Kanada su amerikonais, kai žaidė pratesimą, kai išplėšė. Mm-hmm. Aišku, ten teisėjai pramiegojo iš to grožio, bežiūrėdami. Nu, negali tas pats žaidėjas mesti, atsimt kamulį dar nubėgti ir mest. Jis per anksti bėgo. Bet esmė nesvarbu. Gražu. Aišku, lietuviai, aš va, čia pakomentuosiu Kleizos pasakymą. Linas Kleizas, žinomas Lietuvos krepšininkas, sakė, jeigu lietuviai penktą, šeštą vietą gerai, tai sako, aš nebesuprantu tada, kokia mes čia krepšinio valstybė esam. Iš kur ta mūsų religija? Tai sako, blogai, tai medaliai kada? Nuo 15 metų medalių nematom. 8 metai. Dabar, aišku, atrankos turnyras krepšinio bus dalyvausim į olimpiadą kad papult sudėtinga. Tai mes žiūrėkim, kokios komandos dar graikai, prancūzai, kurie ispanai. Jo, graikai, jeigu būtų surinkti
rinkę savo, šiandien gal kalbėtume, kad graikai finalė žaidžia, arba ten tie patys serbai, Jokičių būtų turėjęs Mičičių, nu, vėl finalas. Bet aš vat nežinau, kodėl kreiza tokios kategoriškos nuomonės, tai, o kaip turi vardinį, tai yra daug šalių, kur turi daug gerų krepšininkų, ta pati Vokietija, pažiūrėk, ne, žinukalė, apskritai nepralaimėjo nei vienų. Vieną Novickį turėjo dabar. Bet dabar nepralaimėjo nei vienų rungtynių. Bet tai, vat, kur kleiza ir veda, ten su Gecevičiumi, jie Martinu ten kalba podcaste, tai kad ar mūsų visa krepšinio sistema eina gera linkme? Ar mes teisingą pasirinkom kelią, nes pasirinkom daugiau amerikietiško krepšinio. Ten reikia daug talentų. Mes nesam ta valstybė, kuri turim daug jaunimo, turim daug talentų. Tai va, tie mūsų talentai irgi, jie išvažiuoja kažkur tai ir paskui tu juos surankiu, ar ten jis nuvažiavęs, ten prasmenga tarp kitų talentų ir jis nebegrįžta į tą Lietuvą. Tai va čia pagrindinė problema. Bet, žinai, ispanai pasirinkė prieš kitą. Čempionatą niekas nesitikėjo apskritai, kad ne, Lietuva tai tiek nuės. Rinktinės, dabar papuolė tarp šešių geriausių rinktinių. Ne, tai, tai viskas, manau, gerai, bet, viskas gerai. Ja. Bet tik tai skleizo sakau pasakymą, kad sakai, jeigu Lietuva medalių nebenori ir džiaugsia šeštą vietą, tai sakai, aš nesuprantu tada apie kokį krepšinį šneką. Man tai Facebook'e užkliuvo, gal matėt, kad bus paskelbta darbo diena už pralaimėjimą. Už sekmadienį už pralaimėjimą Latvijam. Nes koks ten, kurios ten meras buvo paskelbęs nedarbą dieną. Kas lūdos? Varaška, ne? Taip, aš žodžiu, lietuviai gal labai susikrimto, bet ir mokėjo pajakauti temą. Ne, aišku, po tokių varžybų liūdna buvo tą vakarą. Bet aš va... A po Latvijos? Jo, jo. Bet aš ne, man liūdna buvo po Serbijos. Po Latvijos tai... Jo, aš va, Edgarui pritarysiu irgi. Nu, taip, mūsų komanda nežaidė. Brazdeikis, žiūrėk, trauma išėjo. Aišku, visi kiti pradeda galvoti, nu viskas, šiandien paskutinės varžybos, grįšim į klubus, reik pradėti. Taip, tu taupais. Šį savaitgalį LKL'as prasideda. Dar trumpai Šiaulių, mačiau Šiaulių varžybą šeštadienį. Šiaulių žaidžia su Mažeikius, nugalėjo Algimanto Mikščio taurį laimėti. Aišku, nu, buvom nuėję jau ir 17, ir 16 taškų, ant galo mus pavyjo. Yra vienas kitas naujas žaidėjas, kuris piknaudžiauja kamuliu, bet žinant praeitų metų komandai ir dabar Paulius Danisevičius ir Eimantas Tankevičius rezultatyviausiai. Reiškia, tie nauji žaidėjai dar jiem reikia čia laiko. Į tą komandą da daug ką padirbėti. Na, labai smagiai šiandien pasišnekėjom, valgydami grybų sriubą. Jūratė, Edgaras. Geri grybų, jo. Jeigu gyvi, liksim, ateisim kitą pirmą. Sudiev. Visa.